Mes kada su Arvydu išvažiavome 89 metais į Vaidolidą, tai aišku, žiemą nebuvom pratę maudytis, tai nuvažiavome žaisti į Malagą, tai buvom vieninteliai pležė ir maudėmės, ten vanduo apie gal 15, gal 17, bet niekas tuo momentu nesimaudė ir kada mes nuėjom į pležą maudytis, dauguma žmonių žiūrėjo per langus ir rodė pirštais, kad va, kažkas maudosi tokiu laiku. Valdemaras Chomičius, kaip ir daugelis tų laikmečio legendinių krepšininkų, žodžio kišenėje niekada neieško, kaip ir linksmų girdėtų bei dar negirdėtų istorijų, iš laikų, kai nepriklausomybė Lietuvoje tik dėjo pirmuosius nedrasius žingsnius. Viena iš Lietuvos krepšinio legendų – olimpinis pasaulio ir Europos čempionas švenčia 60-metį. Stebėdavo ir sakydavo, kaip kokie žmonės pagyvenę jau 60 metų net. O kai atėjo tie 60 metų, tai kaip gyvenau gyvenimą tokį aktyvų, taip ir gyvenu, žinokite, sportuoju, nu ir aš nežinau. Dabar tai pasakysiu, kad reikia gyventi, džiaugtis gyvenimu ir eiti į priekį ir negalvoti apie tos metus visiškai. Visą laiką galvojam, kad ten 30, 35, keli jau ir skaičiuojam, va jau nebegaliu, nu, viską gali, tu tik paprasčiausiai, jeigu tu nori tai daryti, tu ir darai. Aš žaidžiau, nežinau, iki kiek metų ir po to 40 metų dar čia LKL teko sužaisti, paskui išvykau dirbti į Permę. Nu, turėjau, kai žaidėjo karjerą nutraukti, nes Belovas buvo labai priešiškas, kad būti šitą žaidėjų ir trenerių. Geležiniu žmogumi dažnai vadintas Chomičius tokią pravardę gavo neveltui. Man nebūdavo žodžio pavargau. Ir man tiesiog būdavo kažkaip gėda pasakyti, nu pavargau. Tai tu pastrenirvai 2 valandas, nu, tu natūralu, kad tu turi kažkiek tai pavargti, ne? Bet iki to, kad jau negalėtum vakare treniruotis, nu nebūdavo. Alytaus Dzūkijos treneris iki šiol aktyviai sportuoja ir savo pavyzdžių bando užkrėsti 2, o kartais ir 3 jaunesnius auklėtinius. Aš manau, kad savo pavyzdžių, aš einu kiekvieną rytą ten iš tangų salę, treniruoju su didelė energija, viską savo pavyzdžių gali kažkiek tai patraukti pačius žaidėjus tam, bet jie turi patys suprasti, kad ko jiems reikia ir kur eiti, o paskui tu jiems gali padėti. Jeigu tu ateisi, dabar sakysi, daryk tai paranaip, bet tai sako, mes ne jūs ir mes negalim tokių dalykų padaryti. Ir nesupranta, kad kiekvieną dieną praleisti ten papildomą valandą tai salė, tai jam tik tai išeina į naudą, o ne atvirkščiai. Nors trofėjų įspūdingoje sportininko karjeroje netrūksta, paklaustas apie tą vienintelį, Valdemaras nesudvėjoja nė sekundėjai ir iškart nusikeliai 1992-uosius, kai Lietuva su savo trispalve daugiau nei po pusės amžiaus sugrįžo į olimpinę šeimą. Ko visi medaliai labai yra svarbus, patys svarbiausiai, bet tada buvo galbūt toks momentas, kada labiausiai to reikėjo. Labiausiai to reikėjo Lietuvai, labiausiai reikėjo mums, nes mes, sakysim taip, atsiskyrė, vieni ėjome į tokį žygį ir mums labai neblogai pasisekė patenkinti. Ir kada mums užkabino medalius, tai sakėme, kad bronza kažko panaši į auksą. Tai sako, mums tas bronzinis medalis lygiai tokios pačios vertės kaip auksinis. Šventė iškovojus medalį irgi buvo neįlinė. Truko jį ne vieną, ne dvi ir net ne 3 paras. Visiems labai įdomu, kaip mes tenais iki uždarimo dar turėdami laiko išgyvenome. Nu tai kažkaip vis laik prisimeni, vis laik papasakoji, kad ne tik mes šventėme, bet ir visi kiti sportininkai kartu šventė, kuriems pasibaigdavo olimpiadą. Barcelonoje Lietuva pirmą kartą stojo į kovą su svajonių komanda, o Chomičiaus laukė akistata su pačiu Michaelu Jordanu. Supratome, kad nu, turbūt kaip gerai mes bežaistume, mums šansų laimėti nelabai yra. Tai mes išėjom sudalyvauti ir varžybose kaifavome. Tai matėt, net Kartinišovas dienos ant saliuko fotografavo varžybų eigą.
Ir mes po varžybų pasidarėm nuotrauką visi, pasidarėm su atskirai žaidėjais nuotrauką. Aš ir turiu su Džordanu, Džordanas netgi man yra pasirašęs ir įrėmęs, ir man lietuviai atsiuntė tą nuotrauką, aš turiu ją namuose. Ir aš galiu pasakyti tik vieną, kad įpratęs normaliai, tu apeini žaidėjai ir apeini, nėra jokių problemų. O prieš Džordaną tai aš einu vieną kartą, jis čia stovi. Keičiu, jisai vėl ten stovi. Ir man tas toksai, tai aš supratau, kad jau tų apgaulingų judesių geriau aš nedarysiu, aš pasimsiu tą kamuolį, pasitengsiu tiesių kelių praeiti. Nu, vienas kitas kartas gavosi tikrai padaryti neblogai. Gynyboje, kada gyniausi, iš autų įsimėtinėjo kamuolį ir... Ir jisai gavęs tą kamuolį, iš karto šoko Mesi, o aš dar įlindinėjau. Tai kiek prisimenu, tai jo kojas man turbūt buvo iki čia ir aš nieko negalėjau net pagalvoti, kad galima būtų jį sustabdyti. Grįžkime į dabartinius laikus. Buvęs žalgirietis labai patenkintas savo gimtojo klubo pastarųjų metų sėkme. Labai džiugu, todėl kad pirmoji tai... Mes ir Tarybų sąjungoje būdami atvažiuodom kur nors visą laiką žinojo, kas yra Žalgiris ir iš kur jis yra. Ir labai džiugu, kad buvo Europos čempionatas ir kada Kaune vis dėlto atsirado viena iš geriausių dabar po Baltiją sporto arenų. Ir kad to krepšinį niekas nepamiršo, kad visi darė viską, kad Žalgiris gyvuotų ir progresuotų. Ir atėjus, man atrodo, Šarūnui Jasikevičiui, viskas apsivertė aukšinkojom, todėl kad žmogus su savo patirtim, su savo krepšinio supratimu, su savo meilė krepšiniui, jisai tikrai įnešė lygiai kažką panašaus, tokį, kaip jisai pats žaisdavo. Gerai padarė, kad apsisprendė būti treneriu ir visą savo tą patirtį, visą savo tą charizmą perduoti žaidėjams ir galiams ir Žalgirį pastatyti ten, kur jisai, sakysim, visada būdavo. Tai turbūt, kad vienintelė, kada Žalgirį žaidžia, tai aš žiūriu ne trenerio akimis, o sėdžiu ir žiūriu kaip sirgalius ir kaifuoji ir pergyveni ir džiaugiesi, kada komanda laimi. Jau daugiau nei 40 krepšinių atidavęs Valdemaras Chomičius mėgaujasi savo aistra ir apie pensiją dar tikrai negalvoja. Aš noriu būti tame krepšinėje, tik tai galbūt nežinau kokiu padėti, bet man dabar, pavyzdžiui, visai gerai padėti, konsultuoti, aš mažiau nervuojus, bet esu visieks krepšinio ir gerai, pastaikys komanda, kurioje reikės, kad būčiau treneriu, būsiu treneriu. Man visokios sąlygos visai tinka. Svarbu, kad esu krepšinį ir su krepšiniu.